Vienu geriausių Lietuvos snaiperių tituluojamas Marius Runkauskas prieš sezoną nesitikėjo, kad likimas jį iš Rumunijos sugrąžins į Lietuvą. Sutartį su Utenos Juventus klubu pasirašęs gynėjas buvo pasilikęs galimybę ją nutraukti, tačiau to padaryti nepanoro ir komandoje pasiliko iki sezono pabaigos. Kalbėdamas oficialiai klubo svetainiai, krepšininkas papasakojo apie savo karjeros pradžią bei kitas sporto šakas, kurias teko išbandyti. Kaip ir kiekvieną jauną pradžią, sporto mokyklą, pabiškį tais laikais buvo LKL, Lietuvos antra lyga. Tai po sporto mokyklos pradėjom treniruoti su Nafta universitetas Laivytė tais metais. Pasirašėm ten šiokius tokius kontraktus, kai mes jaunimas ten 17 metų buvom. Įsiliejom į tą, kaip sakant, antros lygos komandą. Tai manau, tai pati pradžia ir būtų Nafta universitetas Laivytė. Krepšinis Lietuvos sportas numeris vienas, tai visuomet. Daugiau ar mažiau vis tiek prie krepšinio grįždavau, bet šiaip tais praeiti jaunystėj, tai daug perėjau sportų, esu lankęs ir futbolo, ir rankinį, lengvą atletiką daug metų praėjau, bet taip ir likau krepšinė. Prisiminęs savo legionieriaus karjerą Rumunijoje, Juventus taiklerankis pripažino, kad gimtojoje Lietuvoje krepšinis yra aukštesnio lygio. Tam Marius turi paaiškinimą. Jo teigimu, Rumunijoje krepšinis tiesiog pasimeta tarp kitų, labiau šalyje populiarių sporto šakų. Grįžau į Rumuniją, vienus metus jau buvęs tenais. Tai maždaug žinojau, kaip kas tenais vyksta, kokia situacija, kaip, koks lygos lygis. Žinojau kai kurios žmonės. Žinojau, kad galim pasitikėti. Ir jie norėjo manęs į komandą, kad pagelbėčiau. Pas jų tikslas buvo patekti į finalą, nes nebuvo patekę 26 metus į finalą. Tai subūrė, jog nebloga komanda, aišku, sezono metu buvo daug pasikeitimų visokių. Tai keitė žaidėjai, tai treneriai keitės per tos 2 metus, bet iš tų 2 metų 2 metus finale žaidėm. Abu 2 metus finale žaidėm, tai manau, ten lūkesčiai patenkinti, viskas gerai buvo. Tas lygis, aišku, skiriasi, nes Lietuvos lyga kiekvienais metais, manau, lygis kyla aukštyn. O Rumunijai, kaip krepšinė, didelė šalis, tai jie tų sportų turi įvairiausių ir ten futbolas populiariausias. Bet pabiškai, manau, ten ir krepšinė kreivė kyla aukštyn. Tiesiog jiems nėra dar to suvokimo tokio krepšinio, kaip pas mumis visi myli krepšinį. Tenais kelios komandos, gal tokios sportas numeris vienas mieste krepšinis. Irgi čia kaip į kokią komandą nuvažiuoja. Nuvažiuoja į kitą regioną, tarkim į Transilvanijos, tai tenais myli žmonės krepšinį. Susirenka pilnos salės, skanduotės, visas varžybas dainuoja. Nu, labai gerą atmosferą padaro. Nuvažiuoja į kai kurias kitas, tai tušės. Krepšinis net nepopuliarus yra. Nu, tai labai skirtingai yra, žiūrint į kurį miestą nuvažiuoja. Tas pats, atrodo, mūsų sostinė buvo Bukareštas, žmonių begalės gyveno, bet susirinkdavo gal kokie maksimum 300 žiūrovų. Ir į varžybas visą laiką tie patys nuvažiuoja. Paklaustas, kodėl priėmė būtent Juventus klubo pasiūlymą, krepšininkas atskleidė, kad pagrindinė pasirinkimo priežastis – uteniškių parodytas didesnis noras matyti jį savoje komandoje. Aš turėjau dar metus su Bukareštas Teo. Bet ten taip susidėliojo, kad sezonas neprasidėjo jiems. Ir mes su agentu pradėjom ieškoti kito varianto. Tai labiausiai, kaip sakant, norėjo Utenos Juventus. Taip ir mes ir atsiradom čia. Tai manau, iki idealios formos, tai čia yra, nu, bent jau aš manau, kad nežinau, koks šis klubas gali pasiekti. Visuomet atsiranda ir klaidų kažką taisyti, nori gerinti žaidimą, būna banguotai. Žaidė su pakilėjimais, su nukritimais, bet manau, kad mes taisom savo tą žaidimą. Stengias, dirba vyrai per treniruotės ir tiesiog dirbti kuo toliau ir siekti tų geresnių rezultatų kiekvienam asmeniškai. O paskui yra ateis ir komandos rodikliai.
Krepšinio ritmu gyvenantis Marius Runkauskas teigia, kad ne tik šis sportas yra jo mėgstama veikla. Pasirodo krepšininkas užkietėjęs žvejys. Visgi Juventus žaidėjo teigimu surasti laiko šiam hobiui nelengva užduotis. Realiai tai, žinai, kai turi vaikų, tai stengiasi praleisti laisvą laiką su vaikais. Tiesiog jie dabar ne su manim yra, nes jie Klaipėdai pradėjo eiti į mokyklą, į darželį, yra užimti. O šiaip tai jo, laisvų laiku daug žvejoju, kiek išeina, bandau suderinti su šeima ir žvejybą. Da, kaip, žvejybą tai aš žvejoju paskutinius kokius 6 metus, taip ganėtinai pradėjau žvejoti, susidomėjęs karpių žvejybą. Tai daugiausiai tik tais jos ir te gaudam. O čia karpių žvejyba, tai yra čia mokytis ir mokytis daug. Čia dar daug kur tobulėti yra. Tai tiesiog renku informaciją, daug stengiu žvejoti ir tiek.